Kovo 23 dieną, penktadienį, 18 valandą, galerijoje Kunstkamera įvyks pirmasis Lietuvoje fotografijos darbų aukcionas. Tai jau 22-asis meno rinkos agentūros organizuojamas meno kūrinių aukcionas. Aukcionui teikiamus darbus galima apžiūrėti ekspozicijoje, kuri veikia galerijoje Kunstkamera kovo 14-22 dienomis. Nors aukcionų jau esame surengę nemažai, virš 20, tačiau tai yra pirmasis aukcionas skirtas išimtinai ir vien tik Lietuvos fotografijai. Pristatome gan plačią skalę, platų spektrą Lietuvos fotografijos nuo 19 amžiaus ankstyvų fotografijų, dar atliktų albumino techniką iki skaitmenos. Tačiau be abejo didžiausia dalis yra klasikiniai sidabro bromido atspaudai ir pristatome tikrai nemažai Lietuvos fotografijos mokyklos labai iškilių autorių. Jau sovietiniais laikais Lietuva garsėjo savo unikalią, atpažįstamą braižą turinčią fotografijos mokyklą, kuris stebino ir žavėjo tiek Sovietų Sąjungos, tiek Rytų bei Vidurio Europos fotografijos žinovus. Aukcione pristatomi 194 kūriniai ir jų kainos svyruoja nuo 60 litų iki brangiausias lotas, tai yra Buračo fotografijų rinkinys, kuris kainuoja netoli 10 000 litų. Pristatome tokius autorius, kaip be abejo, kaip Antanas Sutkus, Aleksandras Macijauskas, Romualdas Požerskis, Virgilijus Šonta, Arūnas Baltėnas, Algimantas Kunčius, Juozas Kazlauskas, Stanislavas Žvirgždas ir daug kitų. Didžiausias dėmesys yra skiriamas klasikiniai nespalvotai fotografijai, kuri rinkinyje plačiai pristatyta ne tik autorių, bet ir žandrų prasme. Turime ir portretinės fotografijos, ir peizažinės, ir reportažinės, ir vadinamojo piktorealizmo. Tai manau, taip pat ir žandrų prasme toks yra ganėtinai įvairus rinkinys. Verta dėmesio akto fotografija. Nuo natūralių ir jausmingų, tradicinių gražaus kūno, Rimanto Dichavičiaus darbų, savitai erdvėje modeliuojamų Viktorijos Bubelytės autoaktų, iki Snieguolės Michelkevičiūtės fotografijų, atspindinčių moterišką požiūrį į vyro kūną. Gamtos peizažai pristatomi subtiliuose Algimanto Kunčiaus, permainingose Vaclovo Strauko, Juozo Kazlausko kelionių bei Stanislovo Žvirgždo kūriniuose. Miesto peizažas subtiliai atsiskleidžia fragmentiškose Arūno Baltėno bei santykis su aplinka tyrinėjančio Gintaro Česonio fotografijose. Nuobodulio estetiką reprezentuoja Gintūto Trimako, Giedriaus Lego, Remigijaus Treigio kūriniai. Konceptualūs ir avangardiniai eksperimentai atsispindi Vidmanto Ilčiuko, Arturo Valiaugos darbuose. Pirmasis fotografijos meno aukcionas kviečia pažinti Lietuvos fotografiją, atrasti savo įdomių kūrinių bei nepabijoti tapti fotografijos kolekcininkais.